Trečiadienio popietę Kėdainių rajono savivaldybės meras Valentinas Tamulis, administracijos direktoriaus pavaduotoja Danutė Mikolaitienė, viešosios tvarkos skyriaus vedėjas Vytautas Andrulis ir bendrojo skyriaus vedėjas Egidijus Grigaitis susitiko su Kėdainiuose atliekas surenkančios ir tvarkančios bendrovės VSA buvusios Kangolio padalinio vadovų Gintaru Kairiu. Susirinkusieji mero iniciatyva apvažiavo Kėdainių mieste esančias šiukšlių išmetimo aikšteles, apžiūrėjo konteinerius ir būklę šalia jų. Rajono meras Valentinas Tamulis pažymėjo, kad tokia situacija, kokia yra dabar, jo netenkina. Meras reikalauja skubių pokyčių. Šiandien dienai, kaip pasakyti, su savivaldybės atstovais ir su UAB Kongalio vadovu važinėjom per konteinerio aikšteles. Ir bandau parodyti, kad niekaip negaliu dar iki šios dienos išsiprašyti iš tikrųjų, kad jose būtų tvarka, todėl kad pasidarę esame mieste, na, naujas aikštelės, sakykime, įrengtas, buvo panaudoti pinigai, trinkelės buvo sudėtas, dabar stovi nauji konteineriai, tačiau tose aikštelėse kaip elementarios tvarkos trūksta, todėl kad matosi ir žolės, kokios yra užaugę, ir stiklai, ir šiaip senieno visokių yra, tai matosi, kad tos aikštelės šluotos labai seniai yra matyti tai viskas, tai aš dėl to bandau šiandien dienai parodyti, kad tai, kas buvo žadėta ne pirmą kartą, iki šios dienos nėra padaryta. Rajono meras pabrėžė, kad būtina tvarka ne tik konteineriuose, bet ir šalia jų. Šiuo metu šalia aikštelių neretai pupsančios šiukšlės ne tik gadina miesto estetinį vaizdą, bet ir yra pavojingos. Elementarios tvarkos atrodo reikia, nu va tos didelės dėžės, jeigu jos būtų viena šalia kitos, aš jau nešninku apie estetinį vaizdą, koks jisai yra jų. Bet pasižiūrėkime, kas darosi aplinkies viskas, matosi, kad čia, nu sakykime, tiesiai šviesi, po žiemos čia ne kartų šluotos nebuvo iš tikrųjų padėta. Ir kaip pasakyti, suaugę, va matot, vaikšto, bet, nu sakau, ir suaugęs, ir vaikas gali, aišku, čia susižaloti per tuos ciklus, tai aš noriu išsireikalauti, kad vis dėlto Kongalis vykdytų tiekiamą paslaugą kokybiškai, paprasčiausiai viskas. Ir bandau šiandien dienai tai įrodyti, kad tai bus, kaip pasakyti, netoleruojama.